numoti ranką ir tikrintis, nes, kaip aš sakau, jeigu ant kūno yra žaizdelė, ant veido yra žaizdelė, tai mes turbūt kažką darom, stebim, gydom. Jeigu matome gimdos kaklelio kažkokius pakitimus, bet jos onkocitologinis tepinėlis yra geras, atsakymai geri, jinai niekada neturėjusi prieš tai kažkokių jokių pakitimų, jinai, tai tiesiog... Jei neturinti jokių nusiskundimų, tai tiesiog patikra, kaip ir priklauso, pas ginekologą kartą į metus.